100% nuo vėžio ar kitų lėtinių ligų negali apsisaugoti niekas. Tačiau yra produktų, kuriuos įtraukus į reguliarų mitybos planą galima žymiai sumažinti vėžio riziką. Mūsų organizmo kovai su ligomis reikia labai daug sveikatai palankių fitocheminių medžiagų, kurių mūsų organizmas negamina, jie gaunami tik su augaliniu maistu. Ne veltui mokslininkai ir gydytojai nuolat kalba apie vaisių, daržovių, uogų, prieskonių vartojimo būtinybę. Kembridžo universiteto mokslininkų komanda atliko klinikinę studiją, kurioje dalyvavo nemaža dalis, sakykime, sveikų maisto produktų, iš kurių atrinko iš 200 skirtingų maisto produktų, atrinko tik 4 produktus, kurie yra efektyviausi, geriausi, stipriausi kaip antioksidantai, kaip polifenoliai, veikiantis ir turintis įtakos prostatos vėžio ir kitų vėžių vystymuisi. Mokslininkai nustatė, kad tam tikras ryšys žalioji arbata, brokolis, ciberžolė ir granatai veikia iš tikrųjų dar labiau sveikatai palankiai, dėl to jų pagrindu yra sukurtas vienas ir preparatas polifenolių. Mes džiaugiamės tuo, kad Robertas Tomas subūrė tokią komandą, kuri leido išrasti, sukurti ir galimybę naudoti naują, gerą, šiuolaikišką produktą, sudarytą iš 4 sudėtinių dalių, tai yra iš brokolių, granatų, ciberžolės bei žaliosios arbatos. Tai yra tam tikromis dalimis, kurios geriausiai papildo vieną kitą bei veikia sinergistiškai. Reiškia, sustiprina viena kitos veikimą. Tai turint tokį unikalų produktą, mes galime papildyti savo mitybą būtent juo. Nes nėra taip paprasta suvartoti tiek maisto ir tiek, sakykime, žaliųjų salotų, sakykime, brokolių ar tai kitų, sakykime, daržovių tokiais kiekiais per dieną, na ir man pačiam sunku suvalgyti yra. Čia bet kuriam taip yra. Na ir aišku, turint tokį unikalų produktą, mes tik tai džiaugiamės tuo. Pomita tai Jungtinės karalystės mokslininkų sukurtas brokolių, ciberžolių, granatų ir žaliosios arbatos derinys patalpintas į maisto papildo kapsulę. Pasaulyje pripažintas ir įvertintas 2 fazės moksliniais klinikiniais tyrimais. Pastaruoju metu maisto papildą pomitė vartoja daugelis vyrų ir moterų sergančių vairiomis onkologinėmis ir lėtinėmis ligomis. Stiprios valios, ryštingai siekiančiai tikslų Raimondai, pavyko atlaikyti žiaurius likimo smūgius. Krūties vėžys, operacijos, chemoterapija, gydymas spinduliais, šalutiniai reiškiniai po radikalaus gydymo. Šiandien tai tik prisiminimai. Nuo pat ligos pradžios Raimonda iki šiol pasitiki maisto papildų pomitė. Pradžioje aš galvojau, kad čia tikrai tik tai vyram nuo prostatos. Bet paskiau pasiskaičiau, sudėtį visą, ką papasakojo dar žmonės, irgi kurie vat naudojo, draugės vyras naudojo irgi su prostata, bet sako, čia žino, labai geras dalykas ir čia nebūtinai. Nu tai va, tai taip jisai ir atsirado. Atsirado prieš 2 metus, gal daugiau kaip prieš 2 metus. Aš iš karto užsisakiau 1,5 metų iš vaistinės ir pradėjau vartot ir gėriau kaip kokį atrodo sveikatos ir gyvenimo eliksyrą. Nu man tiesiog vat atrodo, jeigu neišgersi, tai kažką vat praleidi. Aš su tokiu tikėjimu gėriau. Po mėnesio kokio, kaip išgėriau dėžutę, aš nežinau, pasijutau tokią energijos daugiau. Lietuvoje maisto papildas pomitė jau seniai žinomas ir vertinamas. Profesorius Feliksas Jankevičius pabrėžia maisto papildo pomitė efektyvumą. Šiandien mes turim visą eilę įrodymų, objektyvių įrodymų iš klinikinių tyrimų. Tai galiu kalbėti apie, pavyzdžiui, prostatos vėžį. Tai yra tas maisto papildas, kuris šiandien vadinasi pomitė, populiarus pakankamai Lietuvoje. Tai vienas iš tų rytesnių papildų, su kuriais buvo atlikti labai rimti klinikiniai tyrimai, kurie aiškiai įrodė,
kad jis yra naudingas ir turi poveikį, tai yra efektyvus, blokuojant prostatos lastelių proliferaciją, taip pat mažinant prostatos specifinio antigeno koncentraciją kraujyje. Kitaip tariant, jo naudojimas, o jo sudėti yra natūralūs produktai, visiems žinomi, tikrai rekomenduotinas preparatas. Krūties vėžių serganti kaunietė Aksana jau 9 metus vartoja maisto papildą pomitį. Pomitį galvoju, man ruoja rekomendavo. Tai teko man jį tikrai, aš jį geriau ūgai. Geras preparatas ir sudėtas iš tikrųjų viskas, kas reikalingiausia ir geriausia. Tikrai rekomenduoju, preparatas nuostabus. Fitoterapeutas Juozas Ruolė visiems onkologiniams pacientams daug metų rekomendavo preparatą pomitė ir neabejojo jo rezultatais. Dar kartą grįžtų prie navikų, kurie yra pas vyrus prostatoje. Anglijoje pagamintas preparatas iš granatų, brokolių, žalios arbatos labai padeda užblokuoti navikus, ypač prostatos naviką. Kaip aš džiaugiausi, kad Lietuvoje atsirado pomitė, kai pradėjo PSA mažėti iš 8, 4 liko, iš 12, 6 liko ir tada drąsiai siūsdavau pas urologus, pas žmonės, kurie patys jau save prižiūri. Tad sėkmės jiems, gerbiant savęs, vartojant preparatus. Vilnietis Antanas galėtų būti pavyzdys ne tik susirgusiems sunkia liga, bet ir visiems vyresnio amžiaus žmonėms. 70-metį švesinčiam vyrui prieš kelis metus buvo atlikta prostatos vėžio operacija. Nuo to laiko vyras be pertraukų vartoja pomitį. Ir dabar jau 2,5 metų nuo operacijos, tai va 2 metai jau gražiai naudoja. Ir sakau, va tas atvejis, kai buvau nutraukęs naudojimą ir pradėjo kilti PSA, ir pradėjus naudoti PSA vėl nukrito atgal, tai man daug ką tai buvo ženklas. Man ir pomitė padeda iš dalies dėl to, kad aš labai tikiu. Bet jeigu juose mesgi žinom, kad yra polifenolių gausybė visuose 4 sudėtinėse dalyse, tai jie tiesiog negali nepadėti. Tai yra įrodyta mokslo, tai jau ne šarlatanizmas. Galiu sakyti, beldžiu stalan ir galiu sakyti, kad esu sveikas. Čia, kad neprasišnekėt beldžiu. Jeigu manote, kad su parduotuvės maistu įmanoma gauti tokį pat kiekį antioksidantų, polifenolių ir kitų fitocheminių medžiagų, kiek jų yra keliose pomitė kapsulėse, dėja klystate. Jeigu mums reikėtų šitą kiekį gauti polifenolių į dieną, kurios yra 2 piliulėse, kurias mes kiekvieną dieną sugeriam, tai mums reikėtų suvalgyti po keletą kilogramų brokolių, išgerti po 50 stiklinių arbatos žalios, ciberžolės nežinia kiek suvalgyti. Tai faktiškai žmogus turbūt neįmanoma šitiek sunaudoti per dieną. O čia yra apskaičiuota tiek, kiek organizmui reikia. Žmogus gauna pilną tą normą, kuri yra reikalinga palaikyti jos sveikatos būklėje. Dalis žmonių mano, kad pomitė skirtas tik vyrams, tačiau tai netiesa. Maisto papildas pomitė yra ypač naudingas moterims. Visi antioksidantai, visi polifenoliai, paprasčiausiai daržovės, jas valgo ir vyrai, ir moteris, ir vaikai. Todėl, sakykime, tokias maisto medžiagas, praturtintas polifenoliais, gali vartoti tiek vyrai, tiek moteris, tiek ir vaikai. Ir, sakykime, preparatas pomitė taip pat yra tinkamas mums visiems. Vilnietė Asta, serganti storosios žarnos vėžiu, beveik 2 metus vartoja pomitė. Svarbiausia, kad čia, supranta, daug ne taip, kad čia vat, sugalvoja, čia kliniškai daug atliktų tyrimų yra. Ir kad ir nebūtinai su onkologiniam ligom, tai yra susijęs dalykai. Tai vėlgi, valgyk tą pasveiksi nuo to, taip nebus, supranta, tai čia aš negaliu sakyti, kad vat, reiškia, vartosi pomitę ir tau problemos išnyks. Kaip sakyti, mano tikslas yra čia ir dabar turėti kokybišką gyvenimą, kad man netrukdytų. Ir kiek man, kaip sako, dievulis davė, tiek aš gyvensiu. Bet aš noriu gyventi, kad
nu, kokybiškai nejausti tų tokių šalutinių poveikių. Ir jeigu man neskauda, suprantate, visu, kad neskauda, tai čia ir didelis dalykas. Tai tada tau ir nuotaika, ir darbas, ir, nu, ir visai kitokia energija tu skleidi aplinkinė. O jeigu tau skauda, tai tu nieko visai net nenori matyti ir žinoti, ir net girdėti apie jokius kažkokius pasikeitimus. Sergantis lėtinėmis ligomis ir diabetu, dirigentas Donatas Katkus jau ilgą laiką vartoja maisto papildą po mitį. Aš niekada nebūčiau patikėjęs. Įsivaizduojat, vartoju visokiausių to papildų, vartoju labai trumpai, vieną savaitę pavartoju, žiūri, ar kas nors įvyko, nieko neįvyko ir viskas. O čia, žinot, aš pasakysiu, aš netikėjau, kad galima taip viskas keistis. Jisai, šitas papildas, jisai turi labai fantastišką dalyką. Jis jungiasi su visais kitais, reiškia. Ir, pavyzdžiui, sakysim, kad ir patys žuvies taukai, jie patys vieni neturi tokio poveikio. O šitą, kaip pomį paėmė, ir liuksus, kažkaip tai pradėjo gerėti. Bet labai geras dalykas. Patarčiau visiems. Matot, aš galiu pasakyti vieną tokią dalyką, kad mano žmona nemeluoja. Jis sakė, kad jai pomite labai padėjo. Tai aš patikėjau ją, tikrai patikėjau. Tad kartais taip šnekėsi, atrodo durniaus. Ir tikrai pagerėjo, labai pagerėjo. Tas pomite yra stebuklas kažkoks tai. Aš paskleisiu, aš skleidžiu jums visiems paskalas, kad visi žinotumėt, visiems pasakykit, nori gyventi, gerk pomite.